Sveikinu tave. Ką tik grįžau iš gamtos. Var priguliau. Bet to pačiu transliuoju iš širdies, iš širdį. Tiems, kas žino. Tiems, kas be abejonės žino, kad esate čia dėl tarnystės, kad esate tyra meilė, tyra šviesa, tyra šaltinis, kuris yra čia tam, kad pasitarnauti, duoti, spinduliuoti, atnaujinti, atvert darnos kelius, apjungt. Ir tame taip tu esi. Absoliučiai vertinga dovana, absoliučiai integrali dovana šitame pasaulyje. Unikalus Dievo kanalas. Kuris čia jungia viską. Vien tavo buvimas ir taika palaiko šį pasaulį nuo susinaikinimo. Ir veda į klestėjimą. Tai dabar tiesiog noriu pasidalinti, kokios yra galimybės. Ypač tiems, kurie atsakėte po mano anksčiau buvusi postų, kaip pilniau tarytum ateiti į tą tarnystę. Kaip aiškiau pamatyti, jog tu iš tiesų esi tyras Dievo kanalas. Tai pagal pajautimą. Gali pajausti ir aš dabar tiesiog išvardinsiu, kas ateina man. Iš įkvėpimo, tai visų pirma, jeigu tu iš tikrųjų labai, labai jauti savo pašaukimą, savo pasišventimą ir nori būti visas tame, tai aš kviečiu į asmeninį procesą su manim, į asmeninę kelionę, 3 mėnesių, po to bus matyti. Kaip ir aš prisijungiau prie John ir Staff kelionės ir atidaviau viską, atidaviau ne tik, kad 1000 eurų, bet atidaviau save, savąjį aš. Ir tai man suteikė viską, tai sugražino visą mano galią. Tai štai taip mes galime vieni per kitus susikurti sau leidimą tokį. Paleisti visas iliuzijas, į kurias bandai remtis. Vat kaip pavyzdžiui pinigai, ne? Man čia buvo didelis, man čia buvo tarytum neįmanomas šuolis. Paleisti šitą iliuziją, kad man čia ateičiai reikės, va, tame laike, va, tame nepasitikėjime. Ne, tai iš meilės, iš džiaugsmo atiduodi viską. Ir sakau, ir ne tik kad pinigus, bet tu atiduodi save, tu pašventi save. Ir taip, ir tada tu jauti visą galę šitame momente, tu jauti tą tikrą atramą savyje,
ne kažkokiose išorinėse iliuzijose. Tai čia yra aukščiausias pasirinkimas, iš kokių aš dabar galiu suvokti. Čia yra tikras taip savo širdžiai, tikras taip Dievui. Tačiau yra jo irgi pagal pajautimą, pagal savo situaciją galima rinktis ir grupinės kelionės, kaip ir dabar. Aš esu su grupe žmonių irgi 3 mėnesių kelionėje. Internetiniai, tai reiškia, mes kiekvieną savaitę susitinkam ir bendrai aš viskuo dalinuosi. Bendroje grupėje visų to gėrių, kurį galima sakyti akumuliavau per savo gyvenimą, viskuo kas geriausia, viskuo kas labiausiai išgryninta, pačia tyriausia ir labiausiai galinančia informacija pasaulyje. Tai lygiai taip pat ir individualioj kelionėje, bet individualioj dar daugiau yra intimumo. Ir mes iš tikrųjų galime ateiti tokį santykį be santykio, kur yra tiesiog vienas, kuris veikia per skirtingus kanalus, o tas pats Dievas pats dėl savęs. Čia vat ir kas liečia santykius. Tai tik tais tokie santykiai gali gyvuoti ir klestėti. Jeigu tarkim yra santykis tarp 2 žmonių labai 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 intimus, bet dar ne vienas, Tai čia iš tikrųjų labai labai daug kančios gali būti tokiame santykyje. Labai labai jo, toks kaip ant slenksčio trynimasis. Panašiai būna ir individualiai, kada tarkim depresija ar kažkas žmonėm, kad nesinori nieko, viskas beprasmiška. Tai jie irgi yra dar ant to slenksčio, kurie liktais galėtų žengti ir būti, nu, ir pasiduoti ir tiesiog būti tame vienyje su Dievu, bet jie dar prilaiko tą savo, dar laikosi kažkokios iliuzijos ir va čia yra ta skausminga trintis. Ir jo, tiem, kas nežino alternatyvos, tai gali jo prieiti prie savidestrukcijos. Net ir tiems, kuriems labai sekasi. Kada tarytum, va tas ego išpildo savo visas svajones ir pamato, kad jos nu, tuščios, jos vis tiek nesuteikia pilnatvės, tai čia irgi reikia peržengti tada. Reikia žengti, jo, tą patį žingsnį daryti. Tą patį pasidavimą, kaip ir nieko neturint, taip ir viską turint. Kitaip degradacija. Ir taip ir yra žmonės pasaulyje, kurie turi milijonus ir jie ten dėl menkiausių smulkmenų pergyvena ir pastoviai nerimauja ir kelia kaprizus, kaip yra žmonės, kurie vat, nieko basom ant žemės ir su savo šypsena tiesiog laimina kitus ir nemato jokių problemų. Tai aišku, jo, čia materija nieko dėta, čia būtent tas vidinis santykis, savivoka, savimonė. Tai štai, tokie yra pasirinkimai individuali kelionė, grupinė kelionė. Ir dar yra gyvenimo kursas, irgi dabar pradėjom daryti susitikimus, čia yra tokia laisvesnė forma, mažesnė investicija, mažiau lyg ir įpareigojanti, tokia, kur nėra tokio labai tęstinumo, bet va taip, tiesiog iš momento, kas nori, gali prisijungti, atsijungti. Ir tiesiog bendraujame, dalinamės apie tai, kas yra momente. Nu, arba medituojam, galima ir tyloj būti kartu. Kas yra tikrai ne ką prašiau už bendravimą žodžiais. Kaip ir va dabar parašiau tokį postą, tik tai angliškai, kad
naudoju laiką, kad pajausti belaikiškumą ir tai yra laisva ir neįkainojama. Mes tai bandome tą laiką neužpildyti su veiksmais, kurie mūsų niekur ir nenuveda. Tuštybė. Išvarginimą tik tais. Pabandyk panaudoti laiką, visą savo dėmesį, kad pajausti tą savastį, kuri yra belaikė. Tai va čia visa palaima slypi. Čia visa energija ateina ir visas entuziazmas gyventi ir meilė. Ir dar daug, daug, daug visko, ko dabar nevardinsiu, tai iš tikrųjų yra investicija, kuri tau padės netgi už šito gyvenimo ribų, kada paliksi šitą kūną, kada tu susipažinsi, kada tu panaudosi, va, tarytum šitą kūną, šitą erdvę laiką, kad pažinti šaltinį. Tai taip, tai tave išlaisvina visapusiškai. Nuo visko. Bet svarbiausia, jog tai jaučiasi gerai. Iš karto. Nu, kaip kada kartais, va ten kažkokios iliuzijos turi išėti jo tenais, išsiburbuliuoti burbuliukai į paviršių. Bet taip, tai yra vis tiek, tai yra gera kančia. Na ką, tai štai tokie pasirinkimai. Tada kokių dar yra pasirinkimų? Galbūt tu pajausi, kad tau užtektų vieno pokalbio, tau tarytum reikia nedidelio postumio tik tais. Tai jau stovi ant krašto, tai irgi galime tiesiog vienam kartui susitikti. Taip pat yra atvirumas tavo pasiūlymams, jeigu tu turi labai įkvepiančių idėjų ir to entuziazmo kažką gero sukurti dėl pasaulio, tai irgi gali siūlyti, jeigu turi kažkokių galimybių, jeigu turi kažkokių erdvių, kur tarytum galėtume padaryti retrytą arba jo, tokia kaip stovykla, festivalė netgi. Ir va, šita mano dvasinė šeima iš užsienio taip pat atkeliaus šią vasarą. Tai štai ir mes galime, jo, sukurti tokią erdvę, kur tiesiog bus gerumas už žodžių. Tai netelpa į žodžius. Mes darysim kvantinius šuolius. Eisime tiesiai į visko šerdį. Į tiesą. Kuri pilnai išlaisvina, pilnai įgalina, primena šitą pilną laisvę ir pilną galę, kuri bet kuriuo atveju yra naudojama mūsų, tik tais atklausimas, kiek sąmoningai. Tai va, mes galime jungtis į bendrą kūrybą, vat jeigu tu jau kažką vedėjo, jo, sakau, turi kažkokių idėjų, tai taip, galime bendradarbiauti.
ir mėgautis švęsti gyvenimą kartu. Tai neišvengiama. Mes tai pasirinkome dar prieš atvykdami į šitą žemę. Belieka susilygiuoti su šito pasirinkimu. Sakyti savo širdžiai taip. Ir taip, ir kartu su tuo daugelį dalykų kartais reikia ir pasakyti ne. Daugiau ne. Ir tai bus. Tai prisidės prie tavo širdies taip. Ir dabar pasakyk savo žodžiu, balsu arba mintimis viduje, širdyje. Pasakyk taip. Lyg pasakytum visai kūrinijai, visai egzistencijai, nes taip ir yra. Viskas yra viena. Taip, kelis kartus galiu pasakyti, kad iš tikrųjų pajausi tą užtikrintumo pasišventimo vibraciją. Taip, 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 aš esu. Aš esu. Aš esu šviesa. Aš esu meilė. Ir pajaust. Ir taip kaip ir tame klausime, jog ar žinai, jog tu esi meilė, kuri negali nieko pažeisti? Tai taip, mums gali atrodyti kartais, kad tai gali žeisti, bet tai nėra iš tikrųjų taip. Tai yra tiesiog išlaisvinimas iš iliuzijų, kuris gali jo jaustis kaip kančia, bet kaip ir sakau, tai yra gera gydanti kančia. Ypač kada jau tai žinai. Tada taip, tu gali eiti patį nuoširdžiausią santykį su visais. Nes viskas, kas gali įsižeisti ar teisti, nėra tikra. Tai tik ledesiai. Mūsų visų natūra yra besaliginė meilė. Niekas negali to pakeisti. Tai žinok tai, neškis šitą žinojimą į visas gyvenimo situacijas, čia yra tikras sąmoningumas, kuris pakeis viską. Ir taip ir mes iš tikrųjų norime kartu su savo dvasinė šeima atnaujinti visą švietimo sistemą, nes čia yra pagrindas edukacija, tinkama edukacija. Kiekviena esybė, kuri gimsta čia, turi teisę žinoti savo galę, savo laisvę, savo dieviškumą, kūrinijos dėsnius ir taip toliau. Tai mes čia esame dėl to ir mes jau tai skleidžiame ir tu gali prie to prisidėti. Gali jungtis į mūsų bendruomenę įvairiais būdais. Yra daug, jo, irgi daug atvirų durų. Jeigu ypač supranti angliškai, tu gali jungtis į tas programas. Pas mano, galima sakyti, mokytojus. Mokytoja šeima. Gali jungtis į tylius susitikimus rytais. Tai irgi tau. Duos labai daug
tai duosi viską, jeigu eisi tai nuoširdžiai ir tu duosi, tada, kaip ir sakau, tavo taika, tavo tyla, tai yra pagrindas visos harmonijos ir klestėjimo pagrindas šitame pasaulyje. O mes taip dažnai skubame, pamesdami tą pagrindą. Tik tais perdegame. Tai taip, kartais sulėtėjimas, kartais atrodantis žingsnis atgal iš tikrųjų ir yra tikras ėjimas pirmin. Nes taip, harmonija tai yra natūrali gyvenimo būsena. To nereikia dirbtinai sukurti. Reikia tik tais atvirkščiai paleisti tas visas dirbtinės struktūras, paremtas baime, nepasitikėjimu, abejingumu, viską vienijančiai tiesai. Ir taip ir ta harmonija vyksta be pastangų, iš džiaugsmo, iš atjautos, iš meilės. Kuri niekada nemiršta. Tai tiek šiam kartui. Ačiū tau labai. Ir susimatysi momente. Iki.